Lagaminas po lagamino, visą savo mantą Naglis Puteikis iš Seimo viešbučio turi iškraustyti iki naujųjų. Parlamentaras piktinasi, kad apie Seimo valdybos sprendimą išsikelti sužinojo iš žiniasklaidos. Jeigu tai būtų žmogiška, jį išsikviestų ir sakytų, Nagli, ne, yra nauja Seimo narė, jai reikia būsto, mes tai išsirinkom pagal tokius kriterijus. Bet kada keldinimas vyksta per žiniasklaidą, tai man daugiau negu aišku, kas čia vyksta. Aš neprapulsionu, pas mokytojas galima iš švietimo ministeriją. Puteikis įtarė, kad iš Seimo viešbučio yra metamas, nes balsavo prieš biudžetą. Aš vienintelis balsavau prieš dėl mokytojų, tai aš labai aiškiai suprantu ženklus, kurios man siunčia valdanti dauguma. Kadangi aš, tu taip, nu tai mes tada taip, nes antradienį balsavimas, o trečiadienį valdybos sprendimas. Seimo vicepirmininkė valstietė Rima Baškienė aiškina, Puteikis iškraustomas dėl to, kad reikia apgyvendinti konservatorę Ireną Hasę. Iš akių kilusi politikė Seimo narė tapo rugsėjį, kai iš parlamento pasitraukė Mindaugas Bastys. O Seimo viešbutyje įsikūręs Puteikis Vilniuje turi nuosavą butą. Kodėl Naglis Puteikis? Todėl, kad jo deklaruojamoji gyvenamoji vieta, taip mums aiškino kanceliarija Seimo valdybai, yra nutolusi 2,5 km nuo Seimo. Šiuo atveju Hasės yra atstumas aiškus, 25 ženkliai daugiau šakiai, kiek ten kilometrų. Taip dar yra keli Seimo nariai, kurie taip pat nuomojasi, bet jų atstumas, na pavyzdžiui, Trakai, arba Vilniaus rajonas. Nors Puteikis piktinasi, apie iškraustymą nieko nežinojęs, Seimo kanclerė sako, kad iškeldinti jį bandoma nuo lapkričio. Telefonu prašėm pagalvoti pradžioje ir po to informuoti, kada jis galėtų tą butą apleisti. Iš pradžių buvo žadėta per 2 savaites, tačiau po to, kaip ir tas pažadas, liko pažadą. Yra elektroniniai laiškai rašyti Seimo nariai su prašymu informuoti apie situaciją, tačiau atsakymų kaip ir nebuvo, tik tais jau prieš savaitę maždaug jo padėjėja atvyko pas mūsų darbuotojus ir pranešė, kad kol kas neplanuoja išsikelti Seimo narys iš kambario. Puteikis aiškina, kad į turimą būtą sostinėje persikelti negali. O į tą būstą, kuris jums priklauso, galėsis dabar, vat, kad ir įsikraustyt artimiausių metų, ar ten užimtas, ar kas nors gyvena, ar nuomojamas? Nu, ten yra visokių trūkdžių, bet čia mano reikalas. Aš išsispręsiu tos dalykus, tikrai gatvėje negyvensiu. Nors dar praėjusią savaitę Puteikis viešai aiškino, kad jam priklausantį būtą nuomoja, dabar tą neigė. Mano vardu būstas deklaruotas. Bet ten brolis gyvena, ar ne? Taip. Puteikio užimto būto nesulaukianti konservatorė Irena Hasė gyvena su dukros šeima 2 kambarių bute. Jie vienam, o kitam aš. Dukra turi savo šeimą ir jinai turi irgi turėti tą privatumą ir man pačiai grįžus po plenarinių posėdžių ruoštis kitiems posėdžiams irgi reikia. To kaip pasakyti, ir pabūt vienai ir panašiai, nu, toks nepatogumas. Seimo viešbutyje Puteikis gyvena beveik metus. Pagal statutą, jeigu Seimo viešbutyje yra laisvų vietų, jame mokėdami tik už komunalinius, gyventi gali ir sostinėje būstą turintys parlamentarai. Reporterė Aušrinė Onovienė, Vilnius.